Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Netrukus Citadelė. Mava Pasvalys, Šiauliai ir Kėdainiai. Nebloga užtvara pastatyta jam, žaidimas iki galo, atkovotas kamuolys polime ir 2+1. Almanis, gerai nusimestas kamuolys Gailius, iš toli, 3 taškai. Bei pražanga, čia. Kevičius, iš toli, 3 taškai. Lukauskis. Ir iš viršaus, Regimantas Minotas. Auditorija, na dar tik pamažu. Auga Vailai! Koks dėjimas! 5 sykį. Padovanoja kamuolį Neptūnas Vilkams ir uždavimas Minotui. Puikus nusimetimas ir Lukauskis išvestas metimui, 3 taškai. O čia Malmanis, jo skrydis. Štai to. Jau 8 kamuolius puolime. Nusiėmė Neptūnas Malmanis iki galo. 2 taškai ir pražanga. Invernizė. 3 taškai. Tikslus tolimas. Keiveris Invernizė. Išvestas metimui. 3 taškai. Jo Gailiaus lieka Minotas. Gailius atakuoja pats ir pataiko. Žaidime matome Nojų Mineikį. O kas be taškų? Lieka Nojus, Juškevičius iki galo, 2 taškai. Iniciatyvos. Ir galima sakyti, taip nulaužė rungtynės. Malikas Vaitas, 3. Sardykas baudos aikštelėje. Mirnidzi iš taip toli, 3 taškai. Štai toks. Geriausias Vilkas šioje dvikovoje, Pleikys. Gailius, 3 taškai. Kas Vaitas pats, papildomas Neptūno šansas. 10-asis atkovotas kamuolys polime ir čia 3 taškai. Deividas Klaipėdos Neptūnui. Oi, gražiai žaidžia Vaitas ir dar gražiau užbaigta ataka. 3 nepataiko. Lukauskis iš kampo, 3 taškai. Pabaigos 85-81, toks galutinis rezultatas.